Bet apie pašaukimą ir pašaukimo posūkius. Ir mes pasižiūrėsim į Seną Testamentą, paskui pasižiūrėsim į Naują Testamentą. Ir Senam Testamente, pirmą Samuelio knygą, pradėsim nuo 9 skyriaus. Tiesiog pasižiūrėsim į žmonės. Todėl yra gerai skaityti Dievo žodį ir žiūrėti, per kokias pamokas praėjo tie žmonės. Ir sako, yra išmintingiau mokintis iš kitų klaidų, negu iš savo skausmingų patyrimų. Bet mes esam, nu, va tokie kartais, kad kitų pamokymai mums yra, kaip pasakyti, už nugaros, o mes galvojam, kad geriausiai žinom, kol patys nepatenkam į kažkokias tai situacijas. Va, ir dabar čia 9 skyriaus 17 eilutė sako, kai Samuelis pamatė Saulių, Samuelis tai yra Dievo pranašas tarnystė, pateptasis, kuris eidavo ir skelbdavo žodžius nuo Dievo. Nebuvo Dievo žodžio, nebuvo interneto, nebuvo elektroninio pašto, tiesiog Dievas naudodavo pranašus, jis nueidavo ir pasakydavo garsiai, tokia yra Viešpaties valia. Ir Samuelis pamatė Saulių Viešpats jam tarė, Samueliui tarė, štai vyras, apie kurį tau kalbėjau, šitas karalius mano tautai. Reiškia, Samuelis, Dievo tarnas pagal Dievo širdį, jisai visuomet buvo priklausomas santykėje su Dievu ir jis klausydavo, ką Viešpats sako. Ir Viešpats sako, va šitas žmogus bus karalius. Ir čia šita situacija, brangiai, yra po to, kada Dievas išvedė savo tautą, sako, aš būsiu jūsų karalius. Bet žiūrėdami į aplinkinės tautas, vis tiek jie užsimanė karalius. Sako, duok mums karalių. Ir Dievas čia parodė malonę, jisai, kaip pasakyti, nurijo tą karčią biliulę, nu gerai, nori tautą karalius, duosiu karalių. Ir štai čia akimirka yra, pirmiausia, istoriją pažiūrėsim, čia yra ta akimirka, kada Dievas duoda karalių. Ir pirmiausiai pasako Samuelį, pirmam žmogui, sako, tai yra šitas karalius ir jis bus. Tai yra Saulius. Toliau, jeigu skaitysim, 20 eilutė, jisai kalbasi su Samueliu, Samuelis kalbasi su Sauliumi ir sako, dėl asilių, kurios dingo prieš 3 dienas, nes jam iš tikrųjų dingo, nesirūpė, jos jau atsirado. Ir sako, o kam priklausys visa, kas geriausia Izraelyje, argi ne tau ir tavo tėvo namams. Žiūrėkite, iš pradžių ateina išrinkimas arba pašaukimas, kurio Saulius dar net nežino, taip, žino pranašas. Ir pirmiausia ateina žodis, kad jisai bus karalius, o 20 eilutėje mes randame principą, kad ateina ir visas aprūpinimas. Sako, tu pergyveni čia dėl 3 asilų, tu nepergyveni, kadangi visas aprūpinimas, tai ko tau reikia, karaliavimui, viskas jau yra tau, kaip 20 eilutė sako, priklausys tau ir tavo tėvų namams. Kitaip tariant, Dievas sako, viskas ko reikia gyvenimui ir devotumui, iš Naujo Testamento principas, jau yra. Ir norint išpildyti Dievo pašaukimą tavo gyvenime, visi parūpinimai jau yra. Ir šitą pažadą skaitant mes galime drąsiai su tikėjimu sakyti, kad pašaukimas, kuris yra kiekvienam iš jūsų, yra ir parūpinimas. Yra ir parūpinimas. Mes prie šito dar grįšime. 21 eilutė toliau sako, Saulius atsakė, juk aš esu Benjaminas iš mažiausios Izraelio giminės. Ir sako, kas aš esu toks, ašgi nesu žymus, aš esu iš mažiausios distame, kad Dievas žiūri nei padėti, nei tai, kiek tu turi išminties, ne tai, koks tu esi galingas ir koks tu esi kietas, Dievas žiūri į širdį. Amen. Dievas ieško tokių širdžių, kurios jos pasakytų, taip Viešpatie, aš seksiu tavimi, taip Viešpatie, aš darysiu tavo darbus, kuriuos tu nori ir tam, kam tu esi mane pašaukęs. Grįžtame toliau, 1 Samuelio 13:11. Šiek tiek toliau, žiūrime, kas vyksta toliau su... Mes imame pavyzdį situaciją apie Saulių. Ir kai kurias pamokas savo pasiimsim. 1 Samuelio 13:11. Reiškia, čia yra situacija, kada karalius jau yra padeptas ir jis pradeda karaliauti, Saulius, vadovauti armijai ir jisai keletą metų, iš tikrųjų, jo širdis yra ieškanti Dievo, kad viską darytų, savo tarnavime, savo pašaukime darytų taip, kaip Viešpats nori.
Bet čia mes susidurėm su situacija 13 skyriaus 11 eilutėje, kada jis imasi iniciatyvos ir 11 eilutėje paklausykime. Samuelis paklausė, ką tu padarėjai? Dievo pranašas ateina nuo Dievo, lyg tai Dievas pats klaustų Sauliaus ir sako, Saulius atsakė, pamačiau, kad mano žmonės pradėjo skirstytis, tai tu neatvykai skirtų laiku, filistinai irgi susirinko jau į mūšį, aš pagalvojau, filistinai ateis į Gilgalą, aš dar nebūsiu maldavęs viešpaties, aš įsidrasinau ir aukojau deginamą auką. Apie ką mes čia, su kokiu principu mes čia susidurėme, kad kiekvienam pašaukimas yra savo. Sauliui buvo pašaukimas būti karaliumi, bet ne kunigu. Samuelis, jo pašaukimas buvo būti pranašu, bet ne karaliumi. Tai čia yra vienas principas. Ir ką mes randame, kad karalius imasi iniciatyvos, ne savo pašaukime. Tai, kas nebuvo jo atsakomybė, jis turėjo sulaukti Samuelio, ir Samuelis turėjo aukoti prieš mūšį, prieš kovą, o tiesiog Saulius ėmėsi iniciatyvas. Jo pašaukimas buvo karalius, o ne kuniga. Ir čia dabar galime pasižiūrėti, kas vyksta Sauliaus širdyje, iš tikrųjų, 11 eilutėje. Koks jo atsakymas? Kaip atsako Saulius? Pamačiau, kad mano žmonės pradėjo skirstytis. Ir čia žiūrint į Saulių dabar, į karalių, dėl ko jis padarė štai šitokį sprendimą, kuris nepatiko viešpačiui. Todėl, kad jisai ėmėsi iniciatyvos. Iš savęs pradėjo, Ir jis nesakė, žiūrėkit, gerai, atleisk man, aš viską sugadinau, atleisk, aš tikrai šitoj vietoj peržengiau savo ribas, ne savo tarnavimą atlikau ir panašiai, bet žiūrėkit, jis čia ką save teisino. Jisai sako, aš norėjau palaiminimo, kad mūšis būtų sėkmingas, aš norėjau ir aš ėmėjausi iniciatyvos, ir žiūrėkit, jis dargi meta kaltę ant kito. Meta kaltę ant pranašą ir sako, klausyk, tu laiku neatėjai, jau ten jau filistinai susirinkė, jau situacija spaudė, tai ką tu nori? Va, ir kaltė verčia ant kitų. Po visų šitų, mes pasižiūrėsime toliau, po visų šitų karalius Saulius, jis yra patraukiamas ir Dievas išsirenka kitą. Jeigu aš čia piešiau žmogeliuką, tai yra vienas žmogeliukas Saulius, jo karaliavimas baigėsi, ateina Dovydas, Dievas išsirenka Dovydą. Klausimas, gerai, jeigu Saulius paslydo, klausimas, ar Dovydas nepaslydo? Buvo, jis nusidėjo, bet kaip Dovydas elgėsi? Kaip jis elgėsi? Galima pasižiūrėti antroji Samuelio knygoje, 24, ten jis buvo pričiuptas, kaip pasakyti, 17 eilutėje, sako, Dovydas pamatęs angelą, kuris žudė žmonės, tarė viešpačiui. Aš nusidėjau ir piktai pasielgiau. O šios avys, ką jos padaro? Antras Samuelio. Jeigu reikia nuorodos, antras Samuelio, 24:17. Jis nusidėjo, mirties angelas pradėjo, kaip pasakyti, naikinti tautą. 24:17. Dovydas pamatęs angelą, kuris žudė žmonės. Kokia jo reakcija? Jisai teisinasi? Galite pasiskaityti kontekstą. Sako, aš nusidėjau. Jis nesako, tauta nusidėjo. Jis nesako, ten kaimynas nusidėjo. Aš nusidėjau ir piktai pasielgiau. O šitos avys, ką jos padarė? Ir kokia reakcija? Te būna tavo ranka prieš mane ir mano tėvo namus. Jis prisima visą atsakomybę. Kaip karalius, jis prisima visą atsakomybę. Ir sako, nenaikink jų, nebausk jų dėl mano kaltės. Aš atgailauju, aš priimu, jeigu nori, bausk mane. Ir ką mes čia randame? Mes randame dvi širdis. Taip, mes randame Sauliaus širdį, kurią, leiskit, pabrėžysiu šitoj situacijoje, po kelių metų, jinai tiesiog pasidaro tokia kieta, neranda progos atgailauti, taip. Ir Dievas išsirenka karalių Dovydą.
Kokią problemą dar mes galime pamatyti Saulyje ir kaip velnės, kaip piktasis veikia šiandien. Mes galim sakyti, o tai Audrius Senas Testamentas. Brangieji, velnės veikia tais pačiais metodais ir principais, jis nieko naujo neišrado. Taip. Ir ant ko pakimba karalius Saulius savo pašaukime? Jis užkimba ant to, kad jisai nori patikti žmonėms. Reakcija į žmonės. Įsivaizduojate, žmonės sako, žmonės pradėjo skirstytis, man reikėjo imtis kažko. Ir jis jėmėsi tai, kas neleistina jam, ir tai, kas nėra jo pašaukimas, tam, kad išsaugoti žmonės. Todėl žvilgsnis, ta prasme, ir va tas tarnavimo ir pašaukimo pagrindas, kad aš esu priklausomas nuo žmonių, čia yra velnio kabliukas. Tu nesi priklausomas nuo žmonių. Tu tarnauji žmonėms. Nesvarbu kokioje srityje. Būtume evangelistas, pamokslininkas, misionierius, apaštalas ar dar kažkas. Tu nesi priklausomas nuo žmonių. Tu esi priklausomas nuo Viešpaties. Ir ten, kuris veda, ten tu eini ir darai. Tavo tarnavimas nepriklauso nuo to, kiek daug žmonių palaikys tavo tarnavimą ar nepalaikys. Ir jeigu dar savo pašaukime nepraėjai per šitokias pamokas, tai išduodu garantiją. Taip, eisi per šitas pamokas. Ir mes klumpame, mes vėl stojamės, mes klumpame, mes vėl stojamės. To, kol mano, tavo širdis, mes nebūsime prisirišę prie žmonių ir nebus jokios priklausomybės nuo žmonių, nuo žmonių reakcijos. Jau dabar ką, žmogus priejo, pasakė, išpylė visą savo tulžį ir visio, mano tarnavimas baigėsi ir aš sakau, ai, man skauda, aš nebeisiu bažnyčiai. Ta prasme, mes visi su to susidurėm, aš nerodau pirštų į kažką, aš su to susidūrėm. Kiekvienas mes susidūrėm ir ką? Ir paskui supranti, kad yra velnio strėlis. Velnio strėlis. Jisai bandė patikti žmonėms, todėl ir darė kompromisus. Jeigu mes bandysime patikti žmonėms, mes pradėsime daryti kompromisus. Nereikia šito daryti, tai yra velnio kabliukas. Pavyzdžiui, man taip pat reikėjo daryti skaudų sprendimą. 25-26 metus išbūs vienoje bendruomenėje. Vyresnysis, būnant taryboje, būnant vienu iš pamokslininkų. Man reikėjo daryti sprendimą, brangiai, ir tai buvo labai sunkus sprendimas. Išeiti iš šeimos ir ką man daryti. Aš bandžiau kalbėti, praėjo ilgas laikas, kaip Dievas rodo, ką aš matau, apie ką aš noriu pamokslauti. Mano pamokslavimas buvo sustabdytas. Brangiai, aš nieko nekaltinu, aš kalbu tik apie tai, per ką leido Dievas praeiti. Bet šitoje situacijoje aš supratau, kad aš turiu rinktis. Ne bažnyčia, ne bendruomenė, ne tai, ką sako žmonės, taip, o žmonės sako, o daug pasidirb. Bet aš turiu eiti ten, kur nori Viešpats. Ir šitas sprendimas buvo labai sunkus. Ir mes sakėm, mes nežinom, kur einam. Mes su Simona sakėm, mes nežinom, kur einam. Bet žinom tik tie, kad reikia išeiti. Mes išėjome. Ir toliau mes sakėme, Viešpatie, ką tu nori toliau daryti. Ir Viešpats toliau nukreipė. Todėl, ką aš norėjau pasakyti, kad nu, per tas pamokas, kokias pamokas ir velnio šitos triukos, mes susidurėm. Ir jis bando kiekvieną kartą, ai, nu didelė bažnyčia, nu tai gera bažnyčia, eisiu šitą bažnyčią, o kiek jūsų ten renkatės? Penkiesią, ai, tai ką ten veikia? Supratai? Nu, taigi čia yra, kaip aš pasakau, vaikų darželės, nu, ta prasme. Bet, va, velniui užtenka, suprantat, piktasis priešininkas, jam užtenka mesti tokią strėlę ir viskas jis sėdi savo kavą geria. Nu, čia vaizdžiai aš, ne? Gerai, toliau keliaukime. Kas vyksta toliau? 15 skyriaus 17 eilutė. Samuelis tarė, kai tu buvai mažas savo kise, tapai Izraelio giminių galvą ir Viešpats tave patepė Izraelio karalių. Žiūrėkite, apie ką Samuelis sako pranašas, kai tu pats buvai mažas pats savo akise. Apie ką čia kalba, apie savęs išaukštinimą. Ir užkabino už to, kad va, taip, Dievas jį paskyrė į šitą vietą, Dievas paskyrė į šitą tarnavimą, į šitą pašaukimą. Bet čia nėra iš mūsų, ta prasme, nėra iš manęs, kad aš girčiausi, tu girtumėsi. Bet va širdies ta tokia nuostata, aš esu mažas Viešpatie. Tu mane išsirinkai. Kas aš esu? Juk dabar, jeigu pagalvoti ir šiek tiek ekskursiją padaryti, kas aš toks? Gyvenęs Pasvalio rajone, Joniškėlio žemės ūkio technikumas, kur kaimelis, kur ten 500 žmonių. Aš ten visą gyvenimą planavau pasilikti. Brangiai, juk būtas buvo nupirktas, ta prasme.
Nu gerai, tarnavimas prasidėjo. Tarnavimas kaip misionierius, tarnavau ir panašiai. Ir pamokų ir tų slėnių, aleliuja, buvo tiek daug, kad šiandien aš esu čia. Ta prasme, niekada mes nebūtumėm susitikę, jei pagalvoju. Taip, ir kas aš buvau toks? Nu, kalbėtukas. A, Dievas sako, palauk, aš tau turiu pašaukimą ir tu nežinai. Tu nežinai, kokius sumanimus turiu tau. Todėl, visa ta, kas yra tavyje, aš čia kaimėtukas, aš čia nieko vertas, aš čia neturiu tam tikrų dovanų, mesti lauk. Visus šitos dalykus langus mes užsidarome, mes sakome, aš esu Dievo vaikas, aš esu išrinktas indas jo šlovė. Ir Dievas man davė pašaukimą. Nesvarbu, aš jo nematau, nežinau, nesuprantu, aš ieškau, meldžiuosi, einu į bendruomenę, studijuoju, aš ieškau savo pašaukimo, aš noriu atpažinti Dievę, tai, ką tu man jau esi dėjęs, aš tai atpažinsiu ir eisiu kartu su tavimi. 15:22. 22 eilutė. Samuelis atsakė, argi, sako, viešpats labiau vertina deginamąsias aukas ir atnašas, negu paklusnumą viešpaties balsui? Paklusti yra geriau negu aukoti, ir klausyti yra geriau negu avinų taukai. Štai, pranašas sako, tu nori atvirai, Sauliau, pasikalbėti apie tai? Tu galvoji, kaip greičiau auką paukoti, deginamą auką prieš mūšį. Ir tavo akis nukrypo į tos išorinius dalykus, ta prasme, bet, sako, viešpačių ne to reikėjo, ne tavo aukojimo reikėjo, viešpačių reikėjo tavo širdies. Ir kad pašaukimą atpažintumėm ir gyvendytumėm, Dievui reikia tavo mano širdies. Vat tokios širdies. Tokios širdies. Nu ir galima 16:7 dar pasižiūrėti į priekį šiek tiek. 16:7. Viešpats tarė Samueliui, nežiūrėk į jo išvaizdą, nei į ūgį, nes aš jį atmečiau. Viešpats mato ne taip, kaip žmogus. Žmonės žiūri išorę, bet viešpats žiūri širdį. Nuostabus principas. Ir čia kalba apie Saulių karalių, kuris buvo modelis. Buvo aukštas, gražus, nu išoriškai kaip tik karalių. Išoriškai kaip tik karalių. Bet iš čia Dievas kalbasi su Samueliu ir sako, Samueli, žiūrėk, aš jį atmečiau. Ir jeigu pasižiūrėtumėt skyriaus galą, Samueliui buvo sunku pačiam, kaip pranašui, praeiti per šitą pamoką, kad Dievas atmetė Saulių. Jis labai liūdėjo savo širdį Samuelis. Ir paskui Dievas ten su juo kalbėjosi. Taigi štai toks posūkis, Sauliaus tarnavime ir mes čia susidurėme su kuo? Mes susidurėme su teologija ir klausimu. Iš tikrųjų, tai kaip yra su pašaukimu? Dievas nurašė Saulių. Jeigu Dievas visa žinantis, jeigu Dievas yra visa galis, kas čia įvyko? Ir vieni sako, nu, kadangi jis nusidėjo, Dievas pasižiūrėjo, kad jisai nusidėjo, neatgailavo ir atmetė. Dabrasme. Dievas nusprendė ir apsigalvojo. Tačiau jeigu mes skaitytumėm eilutę, kažkur eilutė, nežinau, ten yra parašyta, kad aš paskyriau jį karalių amžiams. Ta prasme, visam jo gyvenimui. Taigi pašaukimas, Sauliaus pašaukimas buvo visam gyvenimui. Bet šitoj vietoj viešpats sako, aš jo. Ne jį patį nužudau, aš jo pašaukimą sustabdau šitoje vietoje ir aš jau susiradau kitą žmogų į šitą vietą. Dabar kokią pamoką mes galim ar jai padaryti, kad nėra nepakeičiamų žmonių. Dievui. Mes nei vieno nenurašom. Ta prasme, mokinamės, taip? Mokinamės vis dar, vieni kitų nenurašyti. Taip, turim pergalę. Bet Dievui nėra nepakeičiamų žmonių. Jeigu Dievas turi sumanimą atlikti vieną ir kitą užduotį, savo sumanimą, nesvarbu, tai padarysiu aš, ar tai padarysi tu, bet jisai viešpats savo tikslų pasieks. Ir jisai suras tokį žmogų, kurio širdis bus nuolanki jam ir sakys, taip viešpatė, einam, nusidėsiu, atgailausiu, suklupsiu, taip, viskas tvarkoji viešpatė, tu su manim, bet pašaukimas bus išpildytas.
pašaukimas bus išpildytas. Taigi klausimas tada kyla čia. Argi Dievas neteisingas, atmesdamas Saulių ir pasirinkdamas Dovydą, mes galėtumėm sakyti, šališkas yra, išsirinko savo patogesnį žmogų. Taip, mes taip galėtumėm sakyti, bet iš tikrųjų tai nebuvo Dievo sumanymas. Dievas išsirinko visam laikui. Ir mes šiandien net nebūtumėm sužinoję apie Dovydą, apie Saliamoną. Aš darau, brangieji, Saulius pasirinko. Saulius pasirinko ir tai, ką Dievas žiūri, jis žiūri širdį. Jis nežiūri į padėtį, jis nežiūri į sostą, į padėtį, jis sako, aš žiūriu į širdį. Taigi nesvarbu. Kartais žmonės, susiduriam su to, kad kartais žmonės galbūt užkimba vat ant to kabliuko, kad padėtis yra svarbi. Ne padėtis, neieškok padėties. Dievas ieško tavo nuolankios širdies. Jeigu tu būsi nuolankus ir sakysi, Viešpatie, veik per mane, Dievas ir nuves tave į tą padėtį, kurioje tau reikia būti. Bet tik tai tą reikia priimti. Tą reikia priimti. Čia dar vienas yra dalykas, o aš nesu vertas ir panašiai. Tą reikia priimti. Nu gerai, Viešpatie, paskelbti evangeliją. Gerai, aš sutinku, einu. Mes mokinamės, brangiai, mokinamės. Bet jeigu Dievas tau pasakytų, aš paskyriau tave ir tu eik pat į aną miestą gyventi ir tarnausi ir ten atsiras bažnyčia, kaip tada reaguosi? Na, jeigu Dievas paprašys keliauti į Afriką, tarkim, ir panašiai. Ta prasme, aš keliu kartelį. Kaip mūsų širdis yra pasiruošusi atsiliepti Dievų ir pasakyti taip Viešpatie. Saulius pasirinko. Ir dabar ką noriu pasakyti, vieną labai svarbią pamoką. Dar vien, čia tų principų yra labai daug. Tarkime, esi čia tu. Ir Dievas tave išgelbsti. Brangieji, tavo išgelbėjimas neatšaukiamas. Jeigu Dievas pažadėjo, jis tave nuves į dangaus karalystę, taip, tu esi Dievo vaikas ir tame niekas nesikeičia. Tu gali visą gyvenimą likti Dievo vaiku, šlovinti jį ir vaikščioti su juo, ateiti į bendruomenę, eiti, evangelizuoti ir panašiai. Tas nesikeičia tavo padėtis, ta prasme. Bet kas liečia pašaukimą, Dievas sako, aš turiu tavo pašaukimą. Ne kaimynų, ne tą, ką sako pastorius, ne tai, ką sako kiti. Čia vėlgi, ko mes klausome, brangieji, mes mokinamės išgirsti Viešpatį, ne tai, ką sako kiti ateina ir sako, o, Audriau, klausyk, aš manau, kad tau reikėtų būti čia. Ir atsiranda labai daug patarėjai, brangieji, atsiranda daug patarėjai ir mes einam per tai ir mes sakom, nu gerai. Mes netgi su Simona jokaudavom, ta prasme, kokia mūsų tarnystė. Nu, skilių kaišymas. Žinot tokią tarnystę bažnyčių. Kada nieks nieko nedaro, ateina pas Audrių Simoną, gerai, mes padarysim. Padarom. Ir darydavom rangėjimą. Bet paskui mes džiūgaudavom tame ir mes klausom, pala, bet čia mūsų pašaukimas? Nu, ne. Bet daryt smagu. Tarnavimas. Taigi, kas liečia pašaukimą, tu gali tarnauti ir būti ne savo pašaukime, tai, ką nori žmonės. Ir netgi visą savo krikščionišką gyvenimą pragyventi vienoje kitoje bažnyčioje, vienoje kitoje vietoje, bet taip ir neprisiliesdamas prie savo pašaukimo. Gali būti taip. Bet kas liečia pašaukimą, tu gali, Dievas nori, kad tu jį nueitum iki galo ir išpildytum tą pašaukimą, kurį jis turi tau asmeniškai. Todėl mes ir renkamės kaip bendruomenė, mes meldžiamės vieni už kitus ir raginame ieškoti to pašaukimo. Ir mes jau matome, taip, brangiai, mes jau matome, pas ką lenda va, dovanos. Nes per dovanas mes galim suprasti, koks yra pašaukimas. Pas ką lenda dovanos organizuoti. Tiesiog spirga, kaip nori organizuoti. Taip, yra dovanos, kurios va, taip veržiasi tiesiog į laisvės alėją. Aš sakau, aleliuja, tai yra evangelisto dovana. Jokio gesinimo, tai lenda ir tai yra gerai, brangieji, tai yra gerai. Per visą tą iniciatyvą mes pamatome dovanas, brangieji. Bet ką aš noriu pasakyti, kad šitą pašaukimą galime išpildyti, bet velnės deda visą, aš čia strėliu pripiešiu gerai, velnės deda visas pastangas, kad to neįvyktų. Ir žiūrėkite, pirmiausiai jis stabdo, kad tu neišgirstume evangelijos praeityje, kad tu neišgirstume evangelijos ir neįtikėtum. Kiek jis įdėjo pastangų? Nu gerai, įtikėjo, pralošiau, ne? O dabar pašaukimas. Jis įdės visas pastangas,
gerai, tu lankaisi bažnyčiai, nu gerai, nu, aš patyriau fiasko. Šėtonas sako, aš patyriau fiasko. Jis jau nusprendė lankyti šitoje bažnyčioje. Nu tai ką man daryti? Nieko. Tada velnias deda visas pastangas, kad tu neišpildytum savo pašaukimą. Ir kišame visokius šitokius pagalius į ratus. Taigi, gali likti Dievo vaikų, principas toks, Dievo vaikų lieki visą gyvenimą, pašaukimą išpildysi, gali išpildyti, o gali būti kaip su Sauliumi. Mano padrasnimas, neleiskime, mes turime valdžią neleisti šitam, kuris bando visais įmanomais būdais per tavo mintis, emocijas ir kitus žmonės sustabdyti nuo tavo pašaukimo. Sustabdyti. Mes sakome, nieko tokio, kaip nuo žasies vanduo, paleido strėlių, nieko tokio, aš eisiu ir išpildysiu pašaukimą. Žmonės atmetė, nieko tokio, aš eisiu ir darysiu viešpatį tavo darbus. Mane šiandien niekas nepalaiko, išeinu, tarkim, į laisvę išeinu, žadėjo ateit 10, niekas netėjo, nieko tokio, aš viešpatį einu ir darau tavo darbus. Nes mano pašaukimas remiasi ne kitais žmonėmis, bet tavimi. Dar vien, jeigu žiūrėsime į Saulių ir Dovydą, yra dar vienas svarbus principas, kad yra padėtis, ne? Aš čia taip sakiau, pozicija. Pozicija ir yra žmogus. Pozicija ir žmogus. Pozicija Senam Testamente buvo karalius, teisingai, karaliaus sostas. Žmogų numatė, žmogų pastatė į poziciją. Šitas žmogus pagal širdį netiko, pastatė kitą žmogų į poziciją. Suprantat? Dievas savo pašaukime turi ir aprūpinimą, ir poziciją. Bet tai ne mano, ta prasme, ne savo pastangom aš turėčiau eiti ir stengtis užkariauti šitą poziciją. Kada Dovydą išsirinko? Atėjo pas tėvą, pranašas sako, nu, kurie sūnus yra? Tu jums pasižiūrėjo, ne tas, pala, tu čia visus atvedi savo vaikus. Ne, sako, mažius dar ten vienas yra, laksto, vis gano. A, nu, atves, sako, gait atves, atvedi. Pum, Dievas ir sako, šitas bus mano išrinktas indas ir karalius. Kas atsitiko, kai patėpė karaliumi, Dovydą, jeigu žiūrėk, jau dabar jėti bėgų, kas atsitiko? Jis iš karto nubėgo atsisėdo į poziciją į sostą, pasižiūrėti, pasimiroti, kaip tinka sostas? Ne! Jis nuvarė avių ganyti, tai ką darė, nuvarė laukus. O kaip šiandien būna, kad žmonės galbūt kai kurie tarnauti užkimba ant to, kad, o, kokia mano pozicija, ateinu į bažnyčią, jis sako, nu gerai, tu čia pabūk biškį bažnyčiai, jeigu nori pozicijos, leisim tau, nu, tualetą valyti. Ai, ne, tai aš esu pamokslininkas, man reikia iš karto vietos normalio, sosto reikia. Arba ar mano pašaukimą... Jo, sosto valyti. Aš esu pastorius, tai ką aš čia kilimą sirpsiu, žinai. Maždaug, va taip, supratat? Pozicija. Ir velnės bando pagauti per poziciją. Ta prasme, kad žmogus siektų pozicijos, nesirūpink ir atsipalaiduo. Ten, kur reikia Dievas, ten ir pastatys. Keliaujam toliau, dar turiu laiką? Dar turiu? Sakykit, jeigu ką. Čia amžinybė, jeigu ką. Aleliuja! Nesvarbu, kad baigsis laikas, kameroj, tai? Dabar taip. Šitą jau sakiau, bet... Tu esi dabar taške A, šiandien. Pašaukimas yra taške B. Aš nežinau, gal jau esat kažkas taške B. Bet aš jau minėjau, kad taške B yra. Yra, žinote, kas čia yra? Yra žmonės, kurių tau reikės. Yra finansai, kurių tau reikės. Visas aprūpinimas. Ko tau reikės atlikti, įgyvendinti Dievo sumanimą ir Dievo pašaukimą. Dabar, jeigu tu esi taške A, ir matai, koks yra taškas B pašaukimas, ane? Jeigu nėra Dievo aprūpinimo, vadinasi, netėjo laikas tau daryti šitą dalyką. Nes
Nežinau, dėl kokių priežasčių tau reikia palikus tašką A nueiti į tašką B. Nežinau, kas taškas B yra tavo kelionėje, bet taške B tavo tikėjimo kelionėje yra rūpinimas. Kad atliktum šitą tarnavimą, šitą pašaukimą, nu tarkim, aš noriu būti misionieriu. Taip, nu tarkim, pašaukimus. Tai nereikės tau eiti ir savo jėgomis ieškoti finansų, savo pastangomis bandyti susirinkti parūpinimą tam, kad tu galėtum išpildyti savo pašaukimą. Ne, brangieji. Tu eini į šitą tarnavimą ir jeigu bet Viešpats veda į šitą tarnavimą, finansai tave susiranda. Ta prasme, parūpinimas ir visko, ko reikia tarnavimui, ateina. Pavyzdys vėl iš istorijos. Audius misionierius, reiškia, kaime tarnauja. Ir tikintieji yra įsibarstę taip 3 km. Vienas kaimas už 3, kitas kaimas už 3. Nu ir ką, ir aš jas lankau. Vidury savaitės Biblijos studijas užsidedu tašį ir per pievas einu, saulėtos ar sniegas. Ir eidavau ir susitikdavau. Ir aš sakau, nu Viešpatie, tai ašgi kaip ir misionierius čia, ratu suku aplink kaimus. Man dviračio reikia. Aš net dviračio neturėjau. Pum, Dievas parūpina 3 dviračius, aš galvoju, o geras, kam tie 3 dviračiai? Paskui mašina atsirado. Kitai tariant, Dievas, nu, jeigu tu nori, pavyzdžiui, pilno laiko tarnavimą, Dievas šaukia pilno laiko tarnavimą, aš nekėjau mašiną. Tai jeigu Dievas tave šaukia pilno laiko tarnavimą, tai ir bus pilnas laikas, Dievas pasirūpins tavo finansijas, kad tu galėsi atsidėti Dievo karalystėje ir nesuk smegenų, iš kur tie finansai ateis. Dievas atneš tuos finansus per kitus žmonės, per kitus kanalus, supranti? Dabar šokam į Naują Testamentą paskutinis principas – Jėzus. Mato 4 skyriai, tada, kada Jėzus buvo gundamas. Jis buvo gundamas 3 kartus. Teisingai? 3 kartus jis buvo gundamas. Dėl ko jis buvo gundamas, klausimas? Šiaip savo, pasižiūrėt, koks jis kietas yra. Ne. Jėzus buvo gundamas tuose srityse, kur buvo jo širdis ir dėl ko jis atėjo žemė. Nu gerai. Pirmas gundimas nėra toks svarbus. Jisai pasnikavo. Jis nusprendė pasnikauti 40 dienų. Čia velnės ateina 35 dieną ir siūlo tau šnicinį. Ir sako, jeigu tu Dievo sūnus, liepk, kad šitie akmenys pavirstų duonos kepalais. Jis nenorėjo valgyti kaip žmogus. Jis buvo ir Dievas 100% ir 100% žmogus. Jis norėjo valgyti. Ir velnės ateina ir gunda. Baigtų šitą savo pasniką, paim, pavalgyk normaliai ir viskas. Padaryk stebuklą. Bet čia yra smulkmenas, žiūrint su to, kas laukia toliau. Toliau velnės bando atakuoti į jo tapatybę, kas jis yra. Bando atakuoti. Jėzus žinojo, kad jis yra karalis. Jam nereikėjo šitono palaiminimo, įvertinimo ar pritarimo. Jis žinojo, dėl ko atėjo į žemę. Jo misija pašaukimas buvo ateiti į žemę kaip karalius. Taip? Ir čia velnės siūlo karalystę. Sako, parpuolės pagarbink mane, tai aš tau reiškia va šitas visas karalystės ir dovanos. Kitaip tariant, velnės siūlo Jėzui tapti karaliumi anksčiau laiko. Ir siūlo tai, kas teisė tai, Jėzui priklauso. Jėzus yra karalius. Jėzui priklauso visa ta. Ir žemė priklauso. Ir viskas, kas yra žemėje. Taigi velnio siūlymas, kad aš tau duosiu, yra niekinis iš tikrųjų. Ir kada Jėzus sako, atstok šėtone, nes parašyta. Taip? Atstok šėtone, galima tiesiog pasižiūrėti. Atstok šėtone, nes parašyta. Arba sako, pastatė ant šventyklos šelmens ir sako, šauk žemyn, nes parašyta. Velnės gerai žino Dievo žodį, kada jis ateina pas tave ir bando ieškoti tavo spragų. Jis pirmiausiai ieško, kai tu gerai žinai raštą. Ir jeigu tu nežinai raštą, jis atneša abejonės. Štai kodėl yra išmintinga skaityti raštą. Nes kada ateina velnės, tu sakai, parašyta, tu čia nepralysi. Ir tada atsitraukė velnės. Tada jis ieško kitų spragų. Ir Jėzus tada sakė, parašyta. Sako, tu šok, nes parašyta, angelai paims, neš, visi žmonės matys ir tave paskelbs karalių.
ką velnės siūlo Jėzui, kad šitas pašaukimas būtų kitu keliu ir kitu būdu. Taip, tu būsi karalius, žiūrėk, žmonės pamatys stebuklą ir tu būsi karalius. Padaryk tai. Jėzus sako, atstok šitonę, atstok ir eik šalin. Kas čia buvo? Kodėl Jėzus... Gerai, nu paimkime tarkim čia Jėzus, ne? O čia nupiešiu velnį, gerai? Su rogiukais, gerai, gal toks nėra. Jis neįsižeis labai. Aš tiesiog piešiu. Ir čia sako, tu parpuolęs, pagarbink mane. Nu čia įsivaizduojat padėtis tokia, kad pagarbink mane. Jėzus žinojo savo misiją. Jėzus žinojo savo misiją, kad jo misija būti karaliumi. Bet velnės siūlė visą tai visai kitų kelių. Šok nuo šermens, žmonės pamatys, žiūrėkite, vėl figuruoja žmonės. Žmonės pamatys ir paskelbs tave karalių. Kai iš tikrųjų jisai atėjo, kad numirti ant kryžiaus ir tokiu būdu tapti karaliu. Jis yra karalius. Ir sako, pagarbink mane, pamatys žmonės ir jie tave išaukštins. Mums nereikia, kad žmonės išaukštins. Velnio kabliukas yra su žmonėmis, žiūrėkite, kad žmonės tave išaukštų. Ir Saulius užkibo ant šito kabliuko. Velnės pas Jėzų ateidamas, jis įbando tuos pačius metodus, kuriuos naudoja prieš Saulių. Jis naudoja tuos pačius metodus prieš mus. Jis bando užkabinti, kad mes į savo pašaukimą eidami atsižvelgtumėm į žmonės. Bet kada mes atsižvelgtumėm į žmonės, mes darome kompromisus. Ne konkrečiai prieš šitoną, mes darome kompromisus su žmonėmis. O tai reiškia, tas abejimo kelias. Ir jeigu, pavyzdžiui, čia imsime ne Jėzų, bet esi tu, galiu parašyti, tu, taip? Aš nesakau, kad tu turi eiti ir mirti, kad pasiektum savo pašaukimą. Čia yra pašaukimas, taip, tavo pašaukimas. Ir tu žinai, Dievas sako, taip, šitoj vietoj yra ne kryžius, brangiai, šitoj vietoj yra Dievo dvasia. Ir mes visada einame per tai, ko klausysime. Ar Dievo dvasios, ar šėtono ir už juos stovinčių žmonių. Aš galiu drąsiai piešti žmonės, minę galiu nupiešti. Jisai naudoja žmonės. Ir šitie žmonės bet kokiais būdais, ta prasme, sės įvairiausias sėklas, kad tik tai nebūtų pasiektas pašaukimas. Taigi pabaigai, jeigu paimsime, tai, ką siūlė velnės tikslas iš tikrųjų buvo geras. Žmonės pamatys ir paskelbs tave karaliumi. Taip? Pirmas tikslas. Klausimas tik tai, kada? Aš noriu tarnauti. Viskas gerai, kad tu nori tarnauti, bet klausimas yra, kada? Žiūrėkite, Dovydą išsirinko, taip? Dovydą patepė karaliumi. Kiek jam reikėjo slapstytis nuo Sauliaus ir kiek jis turėjo iš tikrųjų praeiti įvairiausių košių, kol atsisėdo į savo sostą. Čia lygiai taip pat, kaip mažam vaikui duotum raktelius nuo Volvo. Taip, duočiau raktelius ir sakyčiau, tavo pašaukimas būt vairuotojai. Aleliuja! Taip, tavo pašaukimas būt vairuotojai, bet ne šiandien. Va. Ir Jėzus sakydamas, eidamas ir pasnikaudamas, atsakė, atstok šitoną, dar netėjo mano laikas. Ir jeigu skaitysite, dar galite pastebėti, kad Jėzus net ir savo mokiniams draugė sakyti įvairius dalykus. Sako, dar nėra mano laikas. Taigi, klausimas, tikslas. Laikas, kada, būdas, kokiu būdu tai padaryti. Būdas tai yra paklusti viešpačiui, o ne žmonėms, ir ne tai, ką žmonės sako. Ir ketvirtas dalykas yra visiškas aprūpinimas. Kol aprūpinimo nėra, tai yra ženklas, kad tau dar reikia laukti. Jeigu nėra mašinos, nesvarbu, kad tu esi pašauktas būti vairuotojai brangieji, reikia laukti, kol tu subręsi, susitaupysi, tėvai ar kažkas, nežinau, mylintis tėvai nupirks tavo mašiną, va tada galėsi atsisėsti ir važiuoti. Tai va, tai vien todėl, kad mes sužinome savo pašaukimą, tai nereiškia, kad dabar iš karto mes turime ir lėkti. Ką viešpaties dvasia veda šiandien lėkti, tuos mes laiminam. Kam sako, palauk, tau dar reikia biškį paaukti, pabręsti. Vadinasi, mes Dievo malonėje augame ir bręstame, brangieji, augame ir bręstame. Tikiuosi, šitos pamokos buvo naudingos,
apie pašaukimą, apie pašaukimo posūkius, kad tam, kad išpildyti savo pašaukimą, yra tie suinteresuoti. O, dar vienas apreiškimas. Apreiškimas dar vienas, kurį vakar gavau. Tavo pašaukimą, paskutinė mintis, tavo pašaukimą žino Dievas. Tavo pašaukimą žino velnės. Tu šiandien galbūt nežinai, net ir tavo aplinkiniai žmonės gal nepasakys, koks yra tavo pašaukimas, bet velnės žino. Ir dės visas pastangas, kad stabdyti, jog tu neįtum į tą pusę, į tą kryptį. O tokiais kabliukais metodais ir išbandymas. Tai va, laiminu jūs ir toliau mes galėsime apie tai diskutuoti, gal kažkas turite patirčių ir daugiau pamokų galėsite išrydenti iš tos temos. Apie pašaukimą, galbūt klausimų kažkas yra. Kalbėkime apie tai, gerai?